tikėjomės, laukė sunkios rungtynės, atvažiavo čempionato lyderis, statyba, praeitų metų vicečempionai, finalininkai, taip kad iš tikro tom rungtynėm mes ruošėmės ir juos analizavome ir matomai tas mums pasiteisino, nes pagrindinį dėmesį skiriame gynybai, norėjom neutralizuoti jų pavojingiausius žaidėjus ir manau, kad ne visada, bet tam tikrais momentais mums pavyko ir sakysim, antrojo rungtynių pusėje vyko persilaužimas. Vilniaus atyba iš šių rungtynių buvo rezultatyviausia čempionato žaidėja. Na, šiandien pelnė beveik 20 taškų mažiau, tai žinoma, gynyba buvo tas traktas pergalė. Taip, jūs labai teisingai pastebėjot, jie rezultatyviausia čempionato komanda, mes į tą atkreipėm komandos dėmesį ir iš kitos pusės reikėtų pastebėti, kad mes esam vienu metu buvom dabar nežinau, sakysim, paskutinius rungtynės, kur mes mažiausiai praleidžiam į savo krepšį komandą. Praleidžiam, taip pat susitiko rezultatyviausiai ir galbūt viena iš geriausiai besiginančių komandų. Šiandien, sakysim, pergalę pasiekė gynybą. Puolime taip pat komanda žaidė labai komandiškai, net jau paminau, kad 5 žaidėjai pelnė daugiau negu 10 taškų, tai kogi? Tai matomai, mums nieko kito ir nebelieka, neturime tikrai tokių ryškių žvaigždžių, gal kitos komandos tikrai individualiai turi geresnių žaidėjų, tai mes nuo pat pradžios kalbėjom, kad mes galim pasiekti komandinę dvasę ir tiesiog savo statistikos ir aš neakcentuoju, kad kiekvienas žaidėjas neakcentuotų savo statistikos, tiesiog mes žaidžiam visi komandą, tai teisingas pastebėjimas, mes bandom polime pelnyti taškus komandinius veiksmus. Ši pergalė tikriausiai dar labiau motyvuos krepšininkus, mus kiekviena pergalė dabar motyvuoja po Aurimo Birgelio traumos, visi mus po tos traumos jau ėmė nurašinėti ir tiesiog nelabai kas tikėjosi, kaip mes čia toliau žaisim, tai gal iš tikrųjų mobilizavo komandą tą Aurimo traumą, pagaliau atsiskleidė kiti žaidėjai ir tiesiog man irgi pačiam smagu, gal šiek tiek ir netikėtų, nors aišku, vaikinai tikrai yra darbštūs geri ir jie labai nori kažką tai įrodyti, bet manau, tos pergalės atsitiktinės pasiektos darbo dėkti.